Sveiki. Kai kada kyla abejonės, kuo man būti gyvenime, tai geriausiai viską išbandyti. O kur yra tokia galimybė? Mūsų mokykloje. 8 iki profesinio ugdymo variantai. Išbandyk visus. Vienais metais vieną, po to kitą, po to trečią. Ką galima pasirinkti? Kompiuterio technikas, vertėjas anglų rusų kalba, sporto instruktorius ir daugybė kitų. Todėl, kad mes kiekvienais metais atnaujinam, darom tai, ko tu nori. Todėl ateikit mokytis į Kauno suaugusių jaunimo mokymo centrą ir išbandykite įmanomus variantus ir savo svajones. Ateikit.